Lietuvos interneto legendos. Video su šiom personom turbūt yra matęs beveik kiekvienas lietuvis. Tačiau kas iš tikrųjų yra šitie žmonės? Šitam video padarysim tikrų tikriausią deep dive į Lietuvos interneto legendas ir jų gyvenimus. Išsiaiškinsim ir aptarsim vietas, kur buvo nufilmuoti populiariausi jų vaizdo įrašai. Koks tavo reikals? Pasigilinsim į jų asmenybės bei gyvenimo istorijas, kad geriau suprastume, kas tai per žmonės. Pamatysit ne tik, ką šios legendos veikia šiomis dienomis, bet ir išgirst atsakymus į pačius svarbiausius klausimus. Įsipatoginkit, mūsų laukia labai rimta kelionė. Bet prieš aptariant visas šitas interneto legendas, noriu padėkoti kompanijai Roidmi, nes jie man atsiuntė dovanų ir paprašė papasakoti apie jų robotą siurblį Roidmi Eva. Todėl dabar skirsiu kelias minutės papasakoti jums daugiau apie šį robotą siurblį. Atkeliavo mano dovanėlė, tai tuoj pat ją išpakosim ir pažiūrėsim, kas per žvėris yra šitoj dėžėje. Įvertinsim ir padarysim bombinį unboxingą. O, kągi čia mes turim. Tai vat, čia ir turim pagrindinę mūsų siurblio pakrovimo bazę. Nežinau kaip jums, bet man tai atrodo labai gražiai. Ir jo, čia tas siurblys, kai išsiurbė, pats grįžta viską, išsivalo ir jums nieko nereikia daryti. Liuks. Na, galų gale išpakavęs šitą produktą ir jį išbandęs, galiu pasakyti, kad Roidmi Eva iš tiesų yra labai kokybiškas siurblys. Siurblys robotas turi 360 laipsnių kamerą, kuri nuskanuoja visą tavo namų aplinką su visais aplinkui esančiais daiktais, kad netyčia jūsų nesuvažinėtų ar kokio nors jūsų katino nesusirbtų. Savaime aišku, robotas gali labai gerai išsiurbti jūsų grindis, bet Roidmi Eva taip pat turi ir grindų plovimo funkciją. Dar geriau, kad yra automatinio džiavinimo sistema, kad po to jūsų grindis greičiau būtų sausos ir iškart galėtumėte džiaugtis švariom grindim. Roidmi Eva siurblys yra išmanus, tai jis be problemų atpažins jūsų kiliminę dangą ir tinkamai ją išvalys ir sugebės veikti visas kitas kliūtis. O pats geriausias dalykas apie šį siurblį yra tai, kad po to, kai jis viską sutvarko, jis pats sugrįžta į krovimo stotelę ir tada pats išsivalo visas surinktas dulkes ir šiukšles. Todėl jums nereikia kas kart išvalius grindis dar papildomai tvarkyti. Viską atliks pats robotas. O pačią stotį reikia išvalyti tik vieną kartą per 60 dienų. Okei, dabar pradarom, pažiūrėjom, kas čia viduje gero. O, tai kaip matot, čia bus nešvarus vanduo, kad po to galėsim tiesiog paimti ir išpilti. Čia žinau, kad pilosi būtent švarus vanduo, tas, su kurio valys visą mūsų aplinką. O čia dedasi dulkių maišeliai. Tai vat, juos reikia ištuštinti tik tais vieną sykį kas 60 dienų, tai galėsit 2 mėnesius tiesiog įmarint ir po to tiesiog ištuštinant šitą maišelį ir įdedat jį vėl, pripildot švariai vandens ir galit vėl tiesiog ilsėtis, kol robotas siurblys pats viską padarys. Robotas yra valdomas su programėlė, galėsite nuotoliniu būdu jį jungti ir išjungti. Kai siurblys baigia valyti, jūs galite pamatyti visą jūsų namo žemėlapį ir taip pat pamatysite, kaip siurblys valė jūsų namus, kaip jis keliavo, ką jis išvalė, ko neišvalė. Taigi, apibendrinant, galiu pasakyti, kad Roidmi Eva robotas siurblys yra tikrai kokybiškas produktas. Labai kviečiu nueiti į video prašymą ir paspausti pirmą nuorodą, kad galėtumėte įsigyti šį puikų siurblį. Dar kartą ačiū kompanijai Roidmi už dovanėlę, o dabar grįžtam prie video. Šiandien gavau iš pirktas prekes. Šio interneto veikėjo vardas yra Linas Hermanas. Jūs jį turbūt žinot dėl šito tiesiog legenda tapusio video. Tas meno šedevras dabar jau turi virš 100 000 peržiūrų, tai kasgi įvyko su tuo Linu Hermanu? Na, pas Liną į namus atvyko kurjeris ir padavė jam siuntą iš vienos internetinės parduotuvės. Linas tada jau buvo piktas, nes reikėjo labai ilgai laukti. Vežė, neatvežė. O tada dar ir gražos jam neturėjo tas kurjeris. Po dvacoką visi. Tai po tokio patirto streso Hermanas neapsikentęs tiesiog privalėjo viską pasakyti, ką mano apie naujai įvestą eurą. Tas jevrėjas, kas čia per pinigai, kieno čia sugalvota, kad Europos Sąjungos šalis visas sujungti vieną, padaryti jevrą, o iš Amerikos amerą ir biblinį gogą ir magogą, kas čia yra, kas čia mum tą jevrėją įvedė, ar ne, ponia Grybauskaitė, žydų kilmės galimai, tai atsakyk, kodėl tavo morda žydiška, bet,
Kaip matot, šitas video yra tikrų tikriausias šedevras, todėl nenustabu, kad jis įkvėpė ir daugybę žmonių remiksinti tą klipą, atsirado daugybė mimsų, TikTokų ir visokių kitokių interneto kūrinių. Linas tą legendinį video filmavo savo sodyboje Utenos rajone. Ta sodyba yra išties išskirtinė. Linas ten viską statė ir įsirengė savo paties rankomis, na ne visai jam padėjo ir jo tuometinė žmona. Viskas toje sodyboje yra atjungta nuo sistemos. Maistą, kiek sugeba, Linas užsiaugina pats, energiją gauna iš saulės baterijų. Šildymui netgi yra pasistatęs legendinį raketinį pečių. Žodžiu, Linas Hermanas gyvena off-grid gyvenimą, atskirai nuo valstybės ir jos įstaigo, nes valstybė Linas labai labai nepasitiki. Praskit, kad visa registracija kiekvieno dalyko yra reikalinga tam, kad galėtų tai sukontroliuoti valdžia. Ką valdžia kontroliuoja, tai yra nebe jūsų. Video apie jo sodybą, iš kurio dabar ir matė dalį kadrų, 2015 metais nufilmavo Kazimieras Juraitis. Ką turėtumėt žinoti apie poną Kazimierą, tai jog jis turi labai glaudžius santykius su kaimynais iš rytų ir ne kartą yra turėjęs problemų su teisėsauga. Manau nenuostabu, kad Linas Hermanas, kuris yra valstybė nepasitikintis žmogus, pritapo ir bendravo su Kazimieru ir kitais antivalstybiniais veikėjais, kurie kelia kontentą internete. Bet tada, kai buvo filmuota jo sodyba, Linas dar labai aktyviai nesklydė antivalstybinės retorikos, tačiau visą tai pasikeitė po kažkur 3 metų. 2018-aisiais jis įkėlė ir tą legendinį video apie Grybauskaitę. Taip pat jis pradėjo aktyviai pasisakyti prieš valstybę internete. Taip pat tais metais sužinojom, kad Linas nebeturi žmonos ir pradėjo ieškoti naujos draugės, bet ją rasti sekėsi sunkiai. O tuo pačiu metu dėl jo saviraiškos internete ir kitų veiksmų eko gyvenviečių bendruomenė, kuriai priklausė pats Hermanas, pradėjo abejoti Lino psichologinė sveikata. Taip pat Linui yra tekę anksčiau jau pabuvoti psichiatrinėje ligoninėje, bet manau, kad labai svarbu prieš teisiant jį panagrinėti plačiojo gyvenimo, kad suprastume visą kontekstą. Matote, prieš tampant piktų antivalstybininkų, Linas Hermanas buvo kitoks. Todėl, kad suprastume geriau šį žmogų, kviečiu jūs nusikelti į 2008 metus, kai vyko incidentas, stipriai pakeitęs Lino gyvenimą. Linas tada dar nebuvo atsijungęs nuo sistemos, gyveno Kaune, tuo metu jis buvo menininkas, kino režisierius, operatorius ir vieną rugsėjo vakarą Linas su kitu draugu laukia dar vieno draugo menininko Kazimiero Žaltausko atvykstant su dviračiu į svečius. Žaltauskas bandė pranešti savo dviratį pro du stovėjusius automobilius ir nulaužė vieną automobilio veidrodėlį. Atvyko policija, tada kilo šurmulys tarp Lino draugų ir teisėsaugos, tačiau vėliau byla dėl tyčinio svetimo turto apgadinimo buvo nutraukta. Kita byla, kurioje Hermanas ir jo draugas buvo įtariami pasipriešinę pareigūnams, pasiliko. Dėl to konflikto, kurį sukėlė įbiršas automobilis, jiems teko pabuvoti ne tik pas tardytojus, bet ir psichiatrijos ligoninėje bei kalėjime. O tam Hermano draugui, kuris vežėsi dviratį, daugiau nei mėnesį teko pasėdėti už grotų tardymo izoliatorijoje, nes įstaigoje, kur jam turėjo būti atlikta psichiatrinė ekspertizė, dėl remonto nebuvo laisvų vietų. Ir dėl visų šitų įvykių Lino draugui labai suprastėjo sveikata, o tada šiek tiek vėliau jis paliko mūsų pasaulį. Mes su juo bendravom, ten įsivaužė į butą policija ir viskas per tą dviratį. Taip gavosi, kad to dviračio savininkas mirė, jį nužudė Lietuvos Respublikos nusikalstama teisėsauga. Na, manau dabar visiems aiškiau, kodėl Linas taip nepasitiki valstybę ir yra prieš ją nusiteikęs. Linu ir jo suprastėjusią psichologinę sveikatą kiti antivalstybiniai veikėjai galimai pasinaudojo. Vėliau Linas pats teigia, kad Georgijaus juostelę dėvėjo ne dėl to, kad palaikė Rusiją, o kad būti prieš vakarus. Taip pat jūs jau žinot, kad Hermanas turi keletą panašumų su garsiuoju reperiu Kanye West, tai dėl savo antisemitinių pasisakymų irgi yra patiklinęs, ką turėjo omeny. Aš manau, kad žmogus savyje neturi žydo, kuris į visą pasaulį žiūri teigiamai, nenori nieko apgauti lietuviškai ir nenori iš kitų daugiau, nei tie kiti gali duoti. Nu, šiuo atveju mokesčių inspekcija paminėti. Nesakau, kad tai pateisina visus jo žodžius ar veiksmus ir tikrai nepalaikau jo pasisakymą, bet tikiuosi, kad ši istorija leido jums aiškiau susidėlioti Lino Hermano paveikslą. Tiems, kam įdomu, ką Linas veikia dabar, tai jo paskutiniai YouTube video pasirodė dar 2020 metais. Taip pat Linas buvo įdėjęs skelbimą, kur pardavinėjo savo legendinę sodybą, o paskutinės naujienos buvo tokios, kad Linas kažkada pradės kito namo projektą ir sakė stebėti jo kanalą. Apie vienas legendas dar įmanoma surasti kažkiek informacijos, apie kitas taip
padaryti labai sudėtinga. Man situacija kažkiek palengvina pralaužk vieną šaltą kanalas ir jų herojų beieškant epizodai. Pavyzdžiui, vaikinai bandė surasti legendinį silkių magnatą. Ar likti čia, ar plaukti kur kitur? Nežinot? Jūs, akli kačiukai, nusipirkit silkių, daug, tada viską sužinosit. Ir nors pati interneto legenda nenorėjo kalbėti su komikais, jaunimas surado tą legendinę vietą. Tai yra Šaukinų kaimas ir štai ta tiksli vieta – Šaukinų turgus. Tas video YouTube'e originaliai pasirodė 2011 metais kanale Šiaulių filmai ir vadinosi Šaukinų turgaus tradicijos. Iš viso buvo 7 dalis, bet jos išpopuliarėjo tik kažkur po 2 metų, kai kiti kanalai įkėlė sukarpytą tą originalų video ir davė šiai legendai pavadinimą – Silkių magnatas. O tame pačiame filme užgimė ir kita legenda. Vos keli žingsniai nuo Silkių magnato filmavimo vietos buvo nufilmuotas šitas šedevras. Muilas, 5 už litą, 1 magaryčių, užkvepins visą gryčią. Už litą, kvėpės kas rytą. Tai yra muilo didikas. Ir informacijos apie šį vaikiną surasti pavyko. Dabar jis atrodo kitaip. Jo vardas yra Egidijus Valčiukas, dabar jam 24 metai ir jis yra sėkmingas lengvosios atletikos sportininkas. 2018 metais Egidijus debutavo suaugusių varžybose ir iškovojo bronzos medalį Europos neįgaliųjų lengvosios atletikos čempionato rutulio stumimo rungtyje. O kažkur po metų jį vėl išvydome ekranuose, kai Egidijus pasirodė LRT projekte pavadinimu Ypatingasis būrys. Taigi, dabar Egidijus ne tik interneto herojus, bet ir labai rimtas sportininkas. Pagarba Egidijui už sporto pasiekimus, bet dabar grįžtam prie rimčiausių interneto personų. Pakalbėsim apie vieną garsiausių Lietuvos interneto legendų. Vieniems jis gali būti žinomas kaip žvejys kaimietis, tačiau dauguma jį pažįsta iš kito video. Atėjai metas gautis su bebras mūsų daryti. Nu, vizėkit, kon mišką daro, blėt, kon daro, na, kon... Nepakartojamas bebrų darbo video buvo įkeltas dar 2011 metais ir dabar jau yra surinkęs virš 500 000 peržiūrų. Tas video pasirodė šitame kanale ir jame galite rasti ne vieną ir ne du, o 10 video su ta pačia persona, bet apie jį šiek tiek vėliau. Pirmasis video tame kanale įkeltas dar 2010-aisiais, o jo pavadinimas yra Kietas senis. Video smagiai ir labai įtikinamai suvaidintas, komentaruose netgi gali rasti nustebusių žmonių, taip pat jie dar buvo minimaliai sumontuoti ir gan dažnai keliami, kas padaro šią legendą vienu pirmųjų lietuvių youtuberių kūrėjų visoje platformoje. Visi tie video panašaus tipo paprastai galėjai pamatyti, kaip hiperbolizuotas personažas iš kaimo užsiema skirtingom veiklom. Kadangi tuo metu lietuviškame YouTube nebuvo jokių kitų panašių kūrėjų ir tie bebrų darbo video buvo tikrai jokingi, jie greitai pradėjo plisti po Lietuvą ir rinkti 100 000 peržiūrų, o tą video apie bebrus tuo metu turbūt matė beveik kiekvienas lietuvis. Vaizdo įrašai buvo filmuojami Kuliuose, tai yra miestelis Plungės rajono savivaldybėje. Tavo tie pirmieji video, ne? Prieš kiek metų tu nufilmavai jos? Tai legendiniai? Nu, gal sakyt, prieš 10 jau kažkur. 10 metų, ne? Nu, nes, nu, tada buvom jaunintin krizis, tai laiką buvo, tai galbūt ne visi, tai dirbom, tai ir sugalvodavom pafilmuoti. Visą šią informaciją jis pasidalino dar 2018 metais, kai vaikinai iš pralaužk vieną šaltą kanalą apsilankė ir pas jį. Būtent tada dar sužinojom, kad ši legenda vis dar kūrė video ir kelia juos į YouTube'ą po daugiau nei 10 metų. Pristatau jums Richardą Losį ir jo kanalą. Richardui dabar yra 35 metai ir jis pristato kaip tikras žemaitis, kuris domisi Lietuvos miestų, miestelių ir kaimų istorija, kultūra, žvejyba bei sportu. Į YouTube'ą Richardas grįžo 2020 metais, tik šį kart kanalo pradžia prasidėjo jau nuo rimtesnių video. Sveiki, aš esu Richis Kulis. Tai buvo projektas pavadinimu Ar tu ją matei, kur Richardo personažas Richis Kulis apžiūrinėjo Žemaitijos miestus ir miestelius bei apžvelgė jų istorijas. Tas projektas buvo ganėtinai sėkmingas, jį netgi galėjai pamatyti per Delfi televiziją, bet Richardo kanale galite rasti ir kitokio tipo video, jis taip pat kelia gaminimo kontento, žvejybos, skečių bei visokių kitokių apžvalgų. Ir nauji video surenka tikrai nemažai peržiūrų, taip pat komentaruose matosi, kad žmonėms patinka jo unikalus kontentas ir asmeny. Tai, jei jūs Richardą sudomina, būtinai užsukite pas jį į kanalą, o jei sudomino šitas video, būčiau dėkingas, jei paspaustumėt like mygtuką ir pasitikrinkite, ar esate vienas iš nedaugelio žmonių, kurie prenumeruoja Vestro kanalą. Oho, mirė Teodoras, reikia grabo, virš grabo, virga kabo,
O aplink triumailį mandavoškę su gėlėm. Pagaliau atėjo laikas pakalbėti apie garsiausią visų laikų Lietuvos interneto legendą. Tai žmogus, kurio dėka tūkstančių lietuvių žodynas buvo praturtintas nuostabiausiam frazėm ir išsireiškimais. Nu, eik nusipirk. Teik, nupirk! O, tai neturi pinigų. Ak, neturi pinigų, aš tau pinigų. Pats 500 gauni cigariukų nenusipirk. Kokius 500, o tu iš medžio iškritai. Tai žmogus palikęs tokį neišdildomą įspūdį internetui, jog apie jį vis dar kalbama po daugiau nei 10 metų. Kai paklausiau jūsų, kas yra didžiausia Lietuvos interneto legenda, dauguma sutiko, jog tai yra Kieša. Savo laiku Kieša ir video, kuris nukeikė prie jo prisikabinėjančius jaunuolius, buvo vienas populiariausių dalykų internete. Pirmieji dar išlikę video su Kieša YouTube'e pasirodė 2009 metais. Ir kadangi tuo metu lietuviškame YouTube dar nebuvo daug kuriejų bei vaizdo įrašų, vulgarus Kiešos išsireiškimai greitai patraukė visos Lietuvos dėmesį. Dar prisidėjo tai, kad tais laikais Lietuvoje stipriai pradėjo plisti socialiniai tinklai, tai jaunimas Facebook'e ir One LT dalinosi juokingais Kiešos klipais. Jau 2009 metais internete jis buvo įvardyjamas kaip Lietuvos legenda. Įsikvėpė daugybę demotivacijų, prikolų ir visokių kitų remiksų bei editų, kuriuos žmonės dar kūrė iki šių dienų. Žodžiu, tuo metu Kieša buvo visiška legenda. Bet kas jis toks iš tikrųjų ir kur buvo nufilmuoti visi tie video. Na, visą tai išsiaiškinom dar tais pačiais 2009-aisiais, kai jį parodė per TV3 televiziją laidoje Nuodėmių dešimtukas. Na štai, mes ir pirmoje vietoje. O joje Šiaulių kaimo keistuolis, linksmuolis Kieša. Sužinojom, kad Kiešos pilnas vardas yra Kęstutis Navickas ir jog jis gyvena Žeimių kaime Šiaulių rajono savivaldybėje. Būtent šitoje vietoje ir nufilmuoti visi tie legendiniai video, o per Google Maps netgi gali rasti pažymėtą jo namą. Nuodėmių dešimtuko laidoje taip pat sužinojom daugiau apie Kęstutį ir jo legendinius video. Taip pat paaiškėjo, kad tuo metu, kai pas jį atvyko žurnalistai, Kęstutis jau buvo išvykęs iš Lietuvos, o aplinkiniai pasidalino daugiau apie jo išvykimą. Įsivežė, paprasčiausiai įsivežė, nes labai gerdavo. Tas biškį matyti ten patvarkiam, kad negertų, kad dirbtų. Taigi, Kieša išvyko į Jungtinę karalystę užsidirbti bei sutvarkyti gyvenimą ir ten praleido sekančius 7 savo gyvenimo metus. Vėliau internete dar pasirodė keletas video su Kęstučiu Anglijoje, bet prieš kameras jis pasirodydavo jau gerokai rečiau. O šiek tiek vėliau, 2016 metais internete pasirodė postas pranešantis, kad Kieša pagaliau sugrįžo į tėvynę ir pamatėm, kaip jis pasikeitė per tiek metų. Jau tada po tuo Facebook'o postu buvo žmonių, kurie teigia, kad Kieša mirė prieš kelis metus. Ir kai domėjusi apie Kiešą internete, komentaruose beveik visur galėjai rasti panašių pasisakymų, jog Kiešos nebėra gyvųjų tarpe. Tačiau jokio patikimų šaltinio įrodančio, kad Kieša mirė, niekur nerasdavau ir viskas pasilikdavo gandų lygyje. Bet viena aišku, jog 2016 metais jis dar buvo gyvas, nes maždaug po metų pasirodė dar vienas video su juo. Nežinau, kada tiksliai jis buvo filmuotas, bet tame video jis buvo užfiksuotas ligoninėje, kur Kieša klasiškai užsiėmė savo mėgstamą veiklą. Ir po šito video daugiau Kiešos internete nebesimatė. Taigi, ar tie gandai, jog Kęstučio nebėra tarp mūsų, yra tiesa? Po ilgo ieškojimo jau buvau susitaikęs, kad nepavyks surasti tai patvirtinančio šaltinio, bet po to Facebook'e kai ką užmačiau. Viena moteris komentaruose po video su Kieša parašė tą patį gandą, jog jo jau nebėra gyvųjų tarpe. Bet paklausta, iš kur ištraukė tokią informaciją, jie atsakė, jog Kęstutis buvo jos pusbrolis. Greitai nuskubėjau jos profilį ir tarp šios moters draugų radau keli žmonės su pavardė, kuri buvo labai panaši į Kiešos – Navickis. Bet kažkas buvo ne taip, nes Nuodėmių dešimtuko laidoje į Kiešą buvo kreipęsi kiek kitaip. Pradėsime pasakojimą apie Kęstutį Navicką. Tai ar Kieša yra Kęstutis Navickas ar Kęstutis Navickis? Kad visą tai išsiaiškinti, pabandžiau į Google parašyti Kęstutis Navickis ir bingo. Radau vieną labai seną Šiaulių krašto straipsnį, dar iš 2001 metų pavadinimu Medienos vagys įkliuvo miške, kur buvo aprašyta, kaip 3 vyrai Šiaulių rajone buvo pagauti vagintis medieną. O paskrolinus žemyn pamačiau kelis raktinius žodžius. Kęstutis Navickis iš Žeimių kaimo vos laikėsi ant kojų. To jau būtų pilnai užtekę, bet šalia dar buvo prisegta nuotrauka. Taigi, klausimas pagaliau atsakytas visiems laikams. Kad ir kaip gaila man tai pranešti, pasirodo, kad tie gandai yra tiesa. Kęstučio Navicko, vieno didžiausių Lietuvos interneto legendų, jau nebėra tarp mūsų. Komentaruose dažniausias atsakymas yra, jog jį įveikia gerklės vėžys. Pėčiau 2009
2017 metais, kada ir pasirodė jo video iš ligoninės. Išties labai gaila, Kieša gal nebuvo pats pavyzdingiausias pilietis, dažnai mėgdavo išgerti, gal net pakelti ranką prieš kitus, turėdavo ir problemų su teisėsauga, bet ta pati pusėsirė, kuri parašė to komentarą ir kiti artimieji užsimindavo, kad jei reikėdavo pagalbos, Kieša niekada neatsakydavo padėti ir be abejo, jie visi minėjo, kad su juo liūdna tikrai nebūdavo. Kieša, ilsėkis ramybėje.